visus, kurie siurbi mano energiją, aš pasiunčiu. Kodėl ir kas iš viso davė jiems teisę taip elgtis su jumis? Na, mane dažnai klausia, ne, kaip tu išsikrauni, iš kur pas tave tiek energijos, kaip tu ten palisiauji, ar tu medituoji. Ne, aš nieko to nedarau. Prisiekiu mamos sveikatą. Nedarau. Nekenčiu poliso to, kaip jūs įsivaizduojat, dažniausiai žmonės tai yra savaitgalis, tai pavaikščiai, tai pasivaikščiai, tai pabūt, 6 valandą, jūra, saulė, nekenčiu ir visą gyvenimą nekenčiu. Pasakysiu, kodėl. Todėl, kad mano kūna yra automobilis, kuris, kai miega, užsikrauna. Nežinau kaip, kas ten vyksta, iš rozėtės bėga elektra, nežinau, jis užsikrauna. Ir jis atsikelia ir jis turi ten 16 valandų, 18 valandų gyventi. Pirmas dalykas, šitas automobilis išvažiuoja į savo autostradą, tai yra mano gyvenimo kelias, tai yra mano kelias ir mano autostrada ir aš jo vinioju. Pakeliu ir sutinku tik tos, kas man reikia, žmonės, su kuriais aš bendrauju, komunikuoju, lipu, augu, darau kažką kartu. Viskas, kas ne mano kelyje, man neįdomu. Toliau viską, ką aš darau, mane užkrauna. Dabar aš filmuoju šitą video, jūs matote, kad aš ne depresija, ne liūdų ir mane niekas neprivertė. Aš ne mokykloje, kur man reikia tai dėl dešimtuko padaryti. Mane tai veža, aš važiuoju į ofisą, mane veža. Tie žmonės, kurie su manim dirba, mane veža. Visi projektai, ką aš darau, mane veža. Kad aš skrendu kažkur, mane veža. Visus, kurie siurbi mano energiją, aš pasiunčiu. Ir aš visiems rekomenduoju gyventi tokį patį gyvenimą. Jeigu jūs negalite pasiūsti tų, kurie jūs iškrauna, kurie atima jūsų energiją, siurbia, jūs nieko nepasieksit. Jūs neturi stiprybės. Kodėl ir kas iš viso davė jiems teisę taip elgtis su jumis? Komunikuoti kažkaip kreivai ir siurbti energiją, vampiruoti, traukti, kenkti, burbuliuoti, statyti jūsų nepatogią padėtį, reikalauti. Nu, kas ir kodėl jūs leidžia tai daryti? Pagalvokit apie tai.